Labas vakaras, džiaugiuosi, kad dar vis jungiatės ir laukiam, manau, kad dar prisijungs besidominčių. Tikrai pasimkite užrašus, rašiklius ir ištempę ausis visi klausykime, nes tikrai labai aktuali tema, kaip žinia, dabar tikrai yra ta problema, kad skubame, bėgame, lekiame, pamirštame normaliai pavalgyti, netgi vandenį gerti pamirštam. Aš tai pasistačiau ar pasistatyt stiklinės. Na va, mes su Asta gurkšnojam, tai imkite iš mūsų pavyzdį ir gurkšnokite visi kartu pasistatę vandenį. Taip, Asta, virtuali scena yra jūsų, būtų gerai, jeigu prisistatysit šiek tiek, kad kas dar jūsų nepažįsta, dar nesusipažino, tai kad žinotų, kas jūs esat ir labai aktuali tema šiandien jūsų. Sveiki, sveiki, girdisi, turbūt, kai kalba, ar ne? Girdisi, taip. Tai esu gydytoja, kaip Teresėlė sakė, esu keturkienė ir esu alopatinės, tai šiuolaikinės medicinos atstovė, licencijuota, esu gydytoja anesteziologė ir reanimatologė ir jau 15 metų integruoju į savo konsultacinę praktiką Ajurvedą. Tai šitų dviejų medicinų mišinys, derinys man padeda kitaip matyti ligų priežastį ir pagalba susirgus. Mes turime su vyru ir veniu masažo konsultacijų studijas atviką ir mano paskaitų daug galima rasti nemokamam YouTube kanale, tai keturkienė, aš tik tai dėl sklaidos prašau tą kanalą prenumeruoti ir tiek, bet jaučiu pareigą keisti žmonių požiūrį į ligas, į ligų priežastis. Tai ir šiandienos tema yra iš tikrųjų labai daugam aktuali. Ta tema, kuri prieš 150 metų, na, jos buvo minimali svarba, tuo metu pagal statistiką tai buvo 10% uždegiminių ligų, visų ligų populiacijoje. Ir dabargi dėja šita problema tokia aktuali, kaip ir anonsuota, su jie susiję 90% ligų. Ir mūsų gydytojų įtaka į šitų ligų paplitimą yra žinoma, galbūt dėl ruošimo metodikos. Mes nemokomi, kaip išvengti ligų, mes mokomi, kaip jas gydyti ir chemiškai. Kita vertus, dėl to, kad mes esame išlepę, mes norim greičiau, mes norim mažiau laiko skirti maisto ruošimui, mes, na, dažnai žmonės neieško žinių susirgus, jūs ne, jūs tie, kurie jungiatės ir tie, kurie nešate kitokią žinią, tai esate kitaip gyvenantys, kitom intencijom, tai yra labai džiugu man su jumis bendrauti. Ir šiek tiek faktų, kad suprastumėm šiandienos temos svarbą, tai kasmet pasaulyje nustatoma apie 10 milijonų naujų silpnaprotystės atvejų ir Alzheimerio liga taip sparčiai plinta, kad sakoma, kad tik vienam iš keturių jį nustatoma, diagnozuojama, dėl to, kad žmonės nesikreipia dažnai ten patys kažkaip baigia dienas. Ir tai yra tos ligos, kurias mane drausmina imtis priemonių, imtis kažkokio tai konkretaus veiksmo savo sveikatą gerinant, išsaugant ją, ir aš nenoriu, kad manęs ieškotų mano vaikai ir kiti kažkur klaidžiančios. Aš noriu oriai baigti savo dienas, kiek čia bus skirta jų, ir nenoriu, stengiuosi daryti taip, kad nereiktų gulėti ant patalo, nes tos neurodegeneracinės ligos, tai yra būtent Alzheimerio, Parkinsono liga, mano minėta ta demencija, jos taip dažnėja, štai per palyginus trumpą laiką kartais jų padaugėjo. Ir sakoma, kad čia genetika kalta, bet per tokį trumpą laiką, per kokius ten 100 metų, per 200 metų, genetika taip progresuoti negali. Mes genetikai nurašome ligų priežastis tuomet, kada
patys nenorim prisimti atsakomybės už savo sveikatą. Išties, jinai svarbi, bet tai reiškia, kad tik ta sistema yra lengviau pažeidžiama, jeigu mes negyvenam taip, kaip mums derėtų gyventi. Tai tik ir tiek, bet kita vertus, kodėl vyresnio amžiaus arba, nu, ta vadinama senatvės sulaukus, mes turime būti ne visam prote. Kodėl aš? Juk ir mūsų tautoje, lietuvių tautoje, ir žinome kitas tautas, kada senyvo amžiaus žmonės itin gerbiami buvo ir yra, ir jų nuomonės teiraujamasi, bet tai niekur nesiejama senas amžius su proto praradimu. Nu, tai reiškia, kad nėra norma ir negalima nurašyti amžiui tų pokyčių, kurie vyksta smegenyse, organiniai pokyčiai, struktūros pokyčiai. Ir kad depresijos šitiek daug, aišku, viena, kad jinai ir per greit nustatoma ir garantuoja depresijos nustatymas ilgalaikį cheminių vaistų naudojimą. Aš dabar bijau klysti, man atrodo, Danijoje mano pacientė, bijau klysti, man atrodo, Danijoje mano pacientė sakė, kad metus rūkyti visiems algoritme į numeris vienas yra įrašyti antidepresantai, kaip nu, privalomas pasiūlymas, pasirinkimas. Tai, na ir autizmo spektras taip padaugėja, statistika yra kraupi, autizmo spektro sutrikimų, nu, kažkas kraupaus darosi. Yra na, kaip infekcinė liga plinta. Ir kas labai svarbu, kad Lietuvoje vyrauja, aš dabar įrašinėjau naują video apie nerimą, baimės, ten dar visokie apie smegenų veiklą ir omega 3. Ir statistika tokia, kad Lietuva užima antrą vietą, atrodo, Europos Sąjungoje lyderiauja pagal psichotropinių vaistų naudojimą. Tai ir ypač mirtingumas nuo tų staigių katastrofų ištinkančių širdį, smegenys Lietuvoje yra kraupi. Kas penktas vyras, kas ketvirta moteris miršta nuo jų. Ir visa tai, ką kalbu, yra susiję su lėtiniu sisteminiu uždegimu. Ir štai kaip didėja, penktadaliu padaugėjo per gan trumpą laiką tos išeminės, per 20 metų penktadaliu padaugėjo mirčių nuo išeminės širdies ligos. Antroji vietoje nuo Alzheimerio demencijos, trečioji insultas, ketvirtoji vėžys ir tarptų vėžių rūšių kolorektalinis, tai reiškia storo žarnyno vėžys ir toliau ten padidinto kraujospūdžio, dešimtoji vietoje antro tipo diabetas. Antro tipo diabetas apskritai dabar yra pandemija ir vaikų tarpe dėja jo daugėja ir kažkas tokio ir viso to galima išvengti. Ir mes kalbėsimės apie pagrindinės lėtinio sisteminio uždegimo priežastis. Tai mitybos įtaka. Yra mityba, kuri sukelia uždegiminius procesus, mityba, kuri slopina, reiškia uždegiminė mityba ir antiuždegiminė mityba. Mes praeitą kartą kalbėjomės apie daugybės lygų priežastis mūsų pilvuose, storajame žarnyne, apie perteklinį svorį ir tų visų intoksikantų naudojimą, kaip nikotinas, alkoholis, nejudra. Ir laisvieji radikalai. Apie viską kalbėsimės išsamiau, tai yra pagrindinės priežastys. Bet gyvenimas lėtiniam stresui taip pat labai. Ir noriu išskirti tokius du tokius uždegimą liečiančius terminus. Vienas jų tai yra ūmus uždegimas. Ir ūmus uždegimas yra adekvati gynybinė organizmo reakcija į dirgiklį, į kažkokį tai užkratą, kokio tai ligos sukėlėjo pavidalu. Ir uždegimas, nu, pavyzdžiui, mes įsipjaunam pirštą ir tada mes matom, kad jaučiam skausmą, dirginamos nervinės galūnėlės, patinimas, priplūsta daugiau kraujo priplūsta dėl to, kad daugiau imuninės sistemos ląstelių atplukdytų, kurios tvarko tą uždegiminį procesą. Tai paraudimas, ten karštis jaučiamas dėl to pagerėjusios kraujotakos. Ir, kaip sakiau, ūmus uždegimas yra labai sveika reakcija, labai blogai, jeigu organizmas
nesugeba sukelti uždegiminio proceso, bet jeigu išlieka uždegimą sukėlusios priežastys, tai tuomet mūsų organizme vystosi sarginantis procesas, lėtinis sisteminis uždegimas. Ir rizikos grupėje yra žmonės, kuriems virš 50 metų. Tai yra dėl to, kad nusidėvi kažkiek jau organizmo gynybinės savybės, reiškia, mes daugiau mūsų kūnuose kaupiasi tų senų ląstelių, mažėja kamieninių ląstelių. Kamieninės ląstelės yra tos, iš kurių gali susiformuoti bet kurio nukentėjusio audinio ląstelės. Perteklinis svoris, mes irgi kalbėsim, kuo jis įtakoja. Dažnas dietų laikymasis skatina uždegiminį procesą dėl to, kad žmonės labai dažnai, mano pastebėjimu, ir ne tik mano, tą galima matyti, nežinau, Facebook'e, dar kur nors, laikosi gan drastiškų dietų ar mono dietų, arba pribojant, nu, kažkokį, negaunant kažko reikiamo. Na ir dėl taršos, organizmo taršos, kai mes gyvenam dideliuose miestuose ir kai užsiteršiam įtraukiant dūmus į save, būtent ne tik netinkamo maisto naudojimas, bet ir maisto paruošimo būdas labai svarbus uždegimo provokavime, lėtinės sistemos uždegimo provokavime. Ir į tą rizikos grupę patenka žmonės, kurie turi padidintą kraujo spaudimą. Irgi kalbėsiu dėl ko. Ir kita vertus, žmonės, kurie nuo pat vaikystės serga kokiamis nors uždegiminėmis besikartojančiomis lygomis. Pavyzdžiui, tas galūnė itas, tu lietuvinus, pavyzdžiui, bronchitas, lotyniškai tai būtų itis. Bronchitas, ar tai tonzilitas, ar tai sinusitas, ar tai dermatitas, ar tai hepatitas, gastritas, kas nenori. Tai reiškia, kad tas uždegiminis fonas mūsų organizme yra. Ir uždegiminį foną mes dažnai gydytoje nustatome tiriant ACR-B, C-reaktyvinį baltymą, bet jį gamina kepenys ir tik tada, kada yra uždegimo paūmėjimas, tai nėra toks. Jis neinformuoja apie rusenantį uždegiminį procesą, nes galim įsivaizduoti, žarijos dega, rusena tiesiog. Ir jos gali, kaip vėjas, pavyzdžiui, gali įpūsti ugnį. Ir vat, kai ugnis dega, tai tada mes nustatome, ten padidės nusėdimo greitis, galbūt leukocitų daugiau, jeigu tai yra bakterinė kilmės lyga, arba, kaip sakiau, tas CRB. Bet jeigu žarijos rusena, vat, mes kalbam apie tą būklę. Rusena ir tai yra, reiškia, mes pastoviai esame, mes nesam sveiki ir kas yra labai svarbu, mes neretai net nenumanome, kad mes turime riziką susirgti. Ir neretai man žmonės sako, kad jie laiko sveikai save, bet iš tikrųjų, jeigu mes turime tą lėtinį sisteminį uždegimą, rusenantį, tai laiko klausimas, kada gali pasireikšti kokia nors liga. Ajurveda sako, kad yra 6 ligos stadijos. Aš nežinau, Teresėlė, kiek kinų medicina irgi jie kalba apie tai, neabejotinai visos tos holistinės medicinos kalba apie tai, kad mes gydytojai nustatome diagnozę tik tai 5 arba 6 ligos stadijoje, kada jau yra aiškūs simptomai ir kada ne visada galima išgydyti ligą dėl struktūros pokyčių, mano tų minėtų degeneracinių procesų. Ir štai numanyti tą ligą tose ankstyvose stadijose, ir va čia yra, mano galva, mūsų gydytojų pareiga ir jūsų visų tų, kurie neša tą žinią apie kitokį gyvenimą, irgi tiems svarbu suprasti. Taigi yra dvi lėtinio sisteminio uždegimo stadijos. Pirma stadija, kada išsiderina tas omega 6 ir 3 balansas. Ir aš parodysiu jums, čia tokia labai sudėtinga ląstelė membrana, bet iš tikrųjų visos ląstelės turi membraną. Membrana yra kaip ląstelės muitinė, kuri nusprendžia, ką praleisti į vidų. Ir kam leis šalintis iš ląstelės. Ir štai čia tokia vat pynė tokia, tai yra iš omega 6 ir omega 3 sudarytų rūgščių, viena trumpesnė, kita ilgesnė.
Ir omega 6, čia visokiai dar yra, visokiai ten siurbliai, visokiai tokie, čia mums to nereikia žinoti, aš tik norėjau parodyti šitą pačią visą struktūrą membranos. Ir štai omega 6 ir omega 3, kaip sakiau, omega 6 skilimo produktai visada visiems sukelia uždegiminį procesą, eikozanoidai. Omega 3 skilimo produktai visada visiems slopina uždegimą ir dėl to priešingo poveikio. Idealiu atveju šitas santykis turėtų būti vienas su vienu, ar nu, dar truputėlį galėtų būti išsidernęs, bet ne iki kažkokių tai tų didelių skaičių. Tai reiškia, kad mes pirmoji stadijoje išsiderina šitas omega 6-3 balansas. Ir jeigu mes nieko nedarome, kad šitą disbalansą panaikintumėm, tai tada mes mumyse vystosi antra uždegiminio proceso stadija, kuri priveda prie struktūros pokyčių. Yra tokie junginiai, tokie darinukai, jo, tai nėra savarankiški, ne ląstelė, bet ir tokia lizosomos, tokios pūslelės. Ir tos lizosomos, jos turi savyje tokius aršius fermentus, tokius matrikso metalo proteinazės, MMP. Ir jeigu mes, kaip sakiau, mes nestabdome šito proceso, uždegiminio proceso, tai tada iš šitų pūslelių išsiliejęs turinys, šitas MMP, ardo ląsteles į vientisą funkcionalų darinį jungiančius tokias medžiagas, tai yra elastinas ir kolagenas. Elastinas ir kolagenas. Ir ką tai reiškia? Kad tada audinys negali tinkamai funkcionuoti. Ir tai yra begaliniai svarbu mums suprasti. Mes labai dažnai, kosmetologai ypač, arba mes žinome, kad mes turime vartoti kolageną. Tas yra išmintinga, bet jeigu mūsų organizme nuolatos vyksta jo ardymas, tai nereiškia, kad jo nereikia vartoti, bet tai reiškia, kad reikia užsandarinti tas vieta, kur jis ardomas yra, kur jis prarandamas yra. Ir tada, kada suyra normalus audinys, jis virsta to vadinamo to degeneracinio, reiškia struktūros pokyčiai. Mes turbūt visi esame girdėję, nes nėra labai negirdėti, degeneracinės ligos, struktūros pokyčių ligos. Suyra sąnario kremzlė, yra degeneracija. Perauga randinio audinį, pavyzdžiui, skydliaukės. Ir dažnai ir mano pacientai žino, ir turbūt žino, kad kodėl pavojingas, pavyzdžiui, tiroiditas, autoimuninis, pavyzdžiui, nesvarbu koks autoimuninis jis ir būna kitoks, ne. Kad uždegimas užsitęsęs ardo struktūrą. Ką reiškia suardo struktūrą? Reiškia audinys nefunkcionalus. Jeigu tai endokrininė liauka, negali gaminti kažkokių tai hormonų ar kažkokių tai fermentų, ar negali tinkamai susitraukti. Ar tarkime, nudilus sąnario kremzlį, tai degeneravus, tai tada negali, tada trinasi kaulas į kaulą, tada reikia nu, sąnarį dirbtinį įdėti, kuris irgi neduoda garantijų. Ir tai nereiškia, vieną sąnarį pakeičia, taigi kiti lieka, taigi kiti nukenčia. Nes tai yra pasekmių tvarkymas, jokių būdų ne priežasčių. Taigi aš labai noriu išryškinti šitą mechanizmą lėtinio sisteminio uždegimo, kad ardoma struktūra, giluminė audinių struktūra, vėlgi, jeigu ten genetiškai kažkokia tai vieta apsunkinta, per ją manifestuos liga pirmiausiai. Ir tada įsivaizduokit, kaip, pavyzdžiui, mes suberiam miltus į indą ir ta rišanti medžiaga, nu, elastinas kolagenas, padaro tą masę, ten pieną įpilam ar vandenį, padaro funkcionaliu, mes galim kieblynus, bet jeigu tai būtų padriki miltai, tai ką mes ten iškepsime tada? Tai vat, ir suvesti, kad randinis audinys, ir tai yra negrįžtami procesai. Ir mūsų audiniai labai gali daug kur atsistatyti, ten regeneruoti kažkaip ar kitas, pavyzdžiui, ten sveikas inkstas ar sveikas plautis kompensuoja kito veiklą, bet yra audinių, kurie ne, ne, ar pavyzdžiui, širdį, nervinio impulso perdavimas sutrinka, tai čia ne baika yra. Ir kas dar labai svarbu, kada ląstelių membranose daugėja omega 3, 6 atsiprašau, ir vystosi uždegiminis procesas, sutrinka struktūra. Va štai šiuo atveju yra sveika, reiškia, membrana, kaip sakiau, omega 6, omega 3, viena trumpesnė, kita ilgesnė, vienas su vienu santykis arba kaip ir membrana daugmaž pralaidi, bet jeigu
ir pralaidi. Bet jeigu yra, pavyzdžiui, netvarkinga darosi membrana dėl to disbalanso, dėl to uždegiminio disbalanso, ir tada per tokią membraną maistinės medžiagos į ląsteles nepatenka tinkamai, reiškia vėlgi, ar tai genetiškai silpnesnė vieta, ta sistema nebus pamaitinta, kur turi didelės apkrovas. Pavyzdžiui, vėlgi grįžkim prie tų pačių sąnarių. Jeigu sąnariai traška, jeigu paskaudena, žmonės bėgioja ar šokinėja, negalima. Ir tokiu būdu jie pagreitina problemas išsivystymą. Vėlgi, kodėl osteoporozė tada vystosi? Ar ką negauna žmonės taip totaliai negeria vitamino D3, taip totaliai negeria kalcio, tai nu, ne visada šitaip manyčiau. Nemanyčiau, o teigiu drąsiai, tai reiškia, kad dėl to per tokią pakitusią ląstelę nepatenka maistinės medžiagos, tada ir į kaulo ląstelę ir vystosi osteoporozė. Į neuroną lygiai taip pat nervinę ląstelę ir tada bus problemas nerviniam audiniui. Ir riebalų rūgštys, mes šitaip labai neapsistosime, tos riebiosios rūgštys, pagrindinės, kurios ir yra tas, kurių santykio pakrikimas, netoks santykis priveda prie uždegiminio proceso. Jeigu taip, stambiu planu, tai yra sočios, nesočios. Sočios visada tos nesveikos mums, ten sakėm, greita maiste jų viso, kur yra ir yra nesočios rūgštys. Ir tos mononesočios, tai jos yra augalinės kilmės, čia visokie ten aliejai, sėklos, tai tos polinesočios, tai va tas polinesočios mums ir jų disbalansas ir kiša koją, kad per daug omega 6 ir per mažai omega 3. Ir labai daug, tiek daug informacijos yra apie omega 3 svarbą, tiek mokslinių tyrimų yra ir kad ten vėlgi, jeigu kam įdomu, aš sakiau, ten kaip veikia nervinį audinį, mano YouTube kanale yra šviežia paskaita ir kaip didina, pavyzdžiui, hipokampo, tai yra tos smegenų dalies, kuri atsakinga už trumpalaikės atminties konvertavimą į ilgalaikę atmintį. Tai tokį hipokampo struktūrą gerina ir ten nervinio impulso perdavimą gerina ir taip toliau. Irgi labai daug yra informacijos apie tai, kaip svarbu besilaukiančiai vartoti omega-3, kad įsčiose besivystantis mažas žmogutis turėtų iš ko paimti jo taip greitai augančiai nervų sistemai, nerviniam audiniui, taip greitai besivystančiam statybinės žaliavos. Ir labai geras omega-3 poveikis sergant autizmo spektro sutrikimais, jau, čia jau vienareikšmiškai. Metabolinis sindromas, tai yra perteklinis svoris, paprastai būna dar cukraus kiekio padidėjimas, spaudimo padidėjimas, regėjimai begaliniai, vėžys, kad yra uždegiminės kilmės, dėl to jau nesiginčijama ir vėžio atveju randami ir net CRB padidėjimai, bet aš teiravausi ir jokiu su onkologais pagarbiais, kurie nemato žmogaus vien cheminėm akim, vienareikšmiškai klausiu, ar tikrai vėžys yra uždegiminės kilmės taip pat liga. Na ir širdies ligos, mes dar kalbėsim apie cholesterolį ir poveikį organizmui, kada pavojingas jo perteklius, autoimuninės ligos ir tie visi, labai daug tyrimų yra apie šizofreniją sergant bipoliniu, to bipoliniai susirgymai, tai nuotaikų kaita, tai pliusas, tai minusas, tai juokiasi, tai verkia žmogus. Ir kepenų suriebėjimo atveju. Ir čia visokie ir endokriniam disbalansui, miega ir žinoma, kad oda gražina vienareikšmiškai. Nes kokybiška oda tai ne vien raukšlių nebuvimas, tai reiškia ir apsauga yra. Odos funkcijų labai daug. Valymas, maitinimas, apsauga, termoreguliacija, ne tik grožis. Na ir kur yra tada tos augalinės kilmės omega-3? Tai štai uogos visokiausios, linų sėmenys, visokie kopūstiniai, visokie ir taip toliau, vat, riešutai ir mes mums svarbu taip pat žinoti, kur
yra tos omega 6 daug, kad mes išvengtumėm jų pertekliaus ir vyraujančio. Tai štai visokie ten tie greiti maistai, visokie, taip, nu kaip nekeista, bet graikiniuose riešutuose ten yra labai daug gerų dalykų, bet yra ir omega 6. Ir tofu veganai jaučiasi saugus, vartodami daug kokoso aliejus ir tofu, bet iš sojos produktų, bet iš tikrųjų tuose mano minėtuose ir daug omega 6. Taip pat dygmino aliejus atrodo. Ir tie visi šaldyti visokie produktai, žemės riešutų sviestas, viščiukų kojelės, visokios kreminės sriubos. Ir taip pat, bet dar mes, jo, ir tos visos tos pigūs aliejai, kuriuos perka žmonės, dažniausiai tai vyresni ir tie, kurie na, kažkaip nemato toliau trupučiuką, kad maistas arba mums padeda, priduoda sveikatos, arba mus sargina. Kitokių variantų nėra. Tai paskui daugiau pinigų išleidžia, na, pasekmių gydymui. Tai visi tie alyvpalmių aliejai. Mėsa, narvuose augintų vištų kiaušiniai. Kodėl? Aš visada savo pacientų klausiu, kokią mėsą jie valgo. Viena, kad iš tikrųjų yra per daug, tai faktas, bet jeigu ganosi laisvai vištos, ten nu, kažkokie tai paukščiai, žmonių, jeigu šeriami, jie maitinami, na, ten sakai, žolėmis valgo, ten lesa grūdais, tai tada jų mėsoje yra daugiau omega 3. Jeigu žmonės valgo žvėrieną, tada taip, tada su mėsa gauna ir omega 3, bet jeigu valgo mėsą, kuri, nu, ta mėsa, kuri gaminosi tam gyvūnui ar paukščiui lesant ar ėdant tos dirbtinius pašarus, tą kombikormą, tai su pašarais gaunama tik omega 6. Ir tokių vištų kiaušiniai negali turėti omega 3, jie gali turėti tik tai omega 6. Vėlgi tada, kokių vištų kiaušinius valgo. Toliau žuvis, be galo svarbu, taip, omega 3 šaltinis su sąlyga. Visada to klausiu irgi per daug savo pacientus, kokią žuvį valgo. Jeigu tai yra, tarkim, lašiša, tai kokia tada lašiša? Ar ta, kuri dirbtinai nušerta, ar ta, kuri laisvai augo jūroje? Kodėl skirtumas? Į žuvį omega 3 patenka vieninteliu atveju, kada žuvis minta vėžiagyviais, vėžiagyviai minta jūros dumbliais. Jeigu tos tarpinės grandies nėra, tai tada tokia žuvis netarnauja sveikatai. Ir tai yra viduržemio jūros dieta, šiaip jau viduržemio pakrantėse mes žinom turbūt, kad tų širdies kraujagyslių ligų beveik neaktualios jos yra. Ten yra ilgaamžiai. Kodėl? Gauna ten ta omega 3 iš šviežiai pagautų ten žuvų, jūros gėrybių kažkokių tai. Jie geria ką tik išspaustą alyvuogių aliejų arba kokį nors kitą tauro aliejų. Ir jie neturi tokių problemų, kokias turime mes dažnai. Na ir ypač tas, kodėl tų ligų vis daugėja, todėl kad, kaip pirmai sakiau, nu, neskiriam laiko mes maisto gaminimui. Nežinau, turbūt dalis jūsų tikrai buvo atgal JAV, mes ten buvom tokie darbiniai išvyko, aš ten skaičiau paskaitas, ten buvom su masažais ir. Ir ten jų vežimėliai ženkliai didesni negu mūsų parduotuvinė. Ir šaldyto maisto, na tiesiog, aš neįsivaizdavau, kad tiek gali būti daug, aš neįsivaizdavau. O dabar jau turbūt, Teresėlė buvo, ne kartą turbūt Kinijoje aš tai nebuvau, bet aš buvau Indijoje ne kartą dinamikoje, kaip buvo prieš 20 metų ir kaip dabar, kokia yra degradacija mityboje. Ten to greito maisto jau ten randasi ir ten su čipsų pakeliu kabo jau prikabinta ten kaip tos vėliau, kuo anksčiau tai nu, nebuvo. Tai taip, kad šita problema, apie kurią mes kalbam, tik tai aktualėja ir ne kitaip. Ką vaikai valgo? Ką vaikai valgo? Aukščiausios rūšies miltų kepiniai, makaronai, bandelės, blynai, ten kažkokie sausainiukai ir visa tai yra su saldikliais, dar dirbtiniais ir taip toliau.
Ir aš, na, daug visokių tų tyrimų aš neišsiplėsiu, gal norintys tai labai gali nu, susirasti, bet irgi čia tokia santrauka, aš įdėjau, tiksliau ne santrauka, o mažai fragmentų paėmiau, iliustruodama savo kalbėjimą, kad tai jau žinoma, tai ties to nediskutuojama, apie ką mes dabar kalbame. Ir tai yra vienareikšmiškai priimta. Na ir norėjau išskirtinai pakalbėti apie poveikį smegenims ir va, kaip atrodo normalios smegenys ir kaip savo tūriu sumažėja Alzheimerio sergančios smegenys. Ir kad vėlgi, ar taip turi būti? Nu taip neturi būti. Tai visiška nenorma, kodėl senatvėje reikia nukvakti, likti be dantų, nematyti nieko, nepaeiti. Kodėl? Ar cholesterolis pats, ar mažo tankio, tai reiškia to blogo cholesterolio padidėjimas labai stipriai akcentuojamas yra dabar, nūnai. Ir tai yra labai susiję su statinų brangių vaistų, kurie skiriami dažniausiai visam laikui naudojimu, kurie turi didžiulį poveikį, neigiamą poveikį kepenims ir taip toliau, nesprendžia jokių problemų. Ir ne vien cholesterolio padidėjimas yra pavojingas, mums yra svarbu, ar kraujagyslių vidinės sienelės yra uždegiminės. Tas vadinamas vaskulitas, ar jis yra ar nėra. Kodėl? Kada irgi mano YouTube kanale yra staketurkienė, yra paskaita apie kraujagysles, ten aš aiškinu, kad kada yra lėtinis sisteminis uždegimas, tai kraujagyslių turinčių raumeninį sluoksnį, o tokios kraujagyslės yra kojų venų ir arterijų, vidiniam paviršiuje iškrenta tokie vadinami fibrino siūlai, jos tampa kaip lengvai nubrozdytos paviršius. Ir tada, jeigu mes nesiimame kokių nors priemonių, kad mes išeitume iš šito ligą vedančio režimo, tai tada šitos būklės, tai tada organizmas klijuoja tarsi pleistrą šitą mažo tankio cholesterolį su kalcio druskomis. Ir vyksta tas vadinamas kalkėjimas kraujagyslių arba formuojasi aterosklerotinės plokštelės. Tai šitas procesas trunka keliasdešimt metų. Tai jeigu mes nuimsim tą uždegiminį procesą kraujagyslių membranoje, tai kad ir bus padidintas cholesterolis, tai jis nebus pavojingi, tada jis sau plaukios. Tai nesakau, kad reikia turėti tą kad aš už tai, kad mes turime, nesakau, kad nereikia jo monitoruoti, bet aš sakau, kad dermė yra svarbi, už parankės eina padidinto cholesterolio, mažo tankio cholesterolio. Ir vidinių arterijų pakenkimo problema turi atitikti kirviskotą, kaip mūsų išmintis sako, tada bus problema. Iš tikrųjų, tada kaupiasi tos aterosklerotinės plokštelės, siaurinės spindį, dar jeigu nervinamės spazmas šitoje vietoje ir tada turim, ką turim, kraujotakos sutrikimas, infarktas, insultas. Ir nebūtinai, aš dirbu reanimacijoje, labai nebūtinai visus priveda. Yra širdies sienoje yra tokia koronarus, širdybainikinė kraujagyslė, kurią vadinam gydytojų našlių kraujagyslė. Reiškia, infarktas vieną kartą tik būna toj senelį. Bet būna, kur, pavyzdžiui, kolateralės, apeinamosios, apeinamoji kraujotaka, viskas tvarkoje, žmonės ir pravaikšto. Taigi, kur mes suklystame, kad mes pasiekėm tokią sveikatos būklę? Minėjau, tas neteisingas santykis, ta, nesiplėsiu toliau. Antra labai svarbi priežastis dabartinės mitybos yra per mažai vaisių, per mažai daržovių. Polifenoliai reiškia antioksidantai ir visos daržovės ir vaisiai, kurie yra spalvoti, jų turi neišvengiamai, nes jie duodami kūrėjo tam, kad augalai apsisaugotų nuo ligų, nuo kenkėjų, nuo radiacijos ir taip toliau. Dabar uždegimą ir mes prieisim tą skaidrę, kiek reikia vartoti. Labai svarbus uždegimą skatinančių tų uždegimą skatinantis maisto gaminimas. Tai
Yra tokie junginiai dabar, vienu žodžiu, jau jie dabar įvardinti. Jie susidaro, kada aukštoje temperatūroje ruošiamas maistas. Ir junginiai baltymas ir angliavandeniai yra galutiniai glikacijos produktai vadinami. Ir kai baltymas jungiasi su riebalais, galutiniai lipoksidacijos produktai. Ir tai yra greitkelis į uždegiminį procesą. Reiškia, kada mes čirškinam ten, kada mes skrudinam, taip labai, iš tikrųjų, daug skaniau apskrudę blynai arba nu, kažkokie tai dar bulviniai blyną kepė arba nu, kažkas tai bandelė, apskrudusi traški plutelė, ten bauruda. Taip, tai yra skanu liežuviui. Bet poveikis organizmui, aš nesakau nuo vieno to kažkokio pavalgymo, bet vaikai ką valgo, bulvių traškų, bulvės free, bulvytės free, bulvytės vadinamas, bulvytės free. Ir tai yra ir, jo yra ir dar plius pasūdyti. Tai va tos bulvytės free, jos sukelia priklausomybę dėl to, kad viena, kad nu, pagal Ajurvedą saldaus ir sūraus skonio derinys, tai yra tas derinys, kuris, nuo kurio žmonės tampa labiausiai priklausomi ir tai vaikai mūsų. Ir visokie ten čipsai, bulviniai, nu, kažkas tai tokio kraupaus. Mes dažnai gyvename strese. Ir tada, kada mes gyvenam lėtiniam strese, tai dar bus skaidrė, mes kalbėsim apie tai, bet tada atsiranda potraukis maistui dėl per didelio kortizolio streso hormono arba kitų ten adrenalino, noradrenalino, kitų antinksčių hormonų pertekliaus kraujyje. Ir tada mus traukia kažkoks. Arba tai yra nesveikai gamintas, kažkoks tai skrudintas, kažkoks tai tada sūrus, riebus, kada saldus be jokios abejonės maistas, kaloringas maistas. Ir mes nesunaudojame tiek kalorijų, kiek suvalgome, aš nekalbu apie alkoholio vartojimą. Ir tada jis kaupiasi mumyse. Ir mažavertis maistas. 3 metus. JAV 21 buvo tirti vaisiai ir daržovės 21 valstijoje. Ir vertinti buvo pagrindiniai 8 ingredientai. Tai yra antioksidantai, polifenoliai labai svarbus ir kalcis, geležis, kalis, magnis, cinkas ir siera. Ir štai rezultatai šiurpūs. Ankstesnis mums žinomas burokėlis, vienas kaimiškas, prilygsta, reikia suvalgyti 9 tuos pirktinius burokėlius, kad gauti vieno kaimiško, tikro, švariai auginto, švariai vietoj burokėlio vertę. Tai yra kažkas kraupaus. 7 kart ten kopūstai, ten salier, 6 grybai, ten, nu, taip toliau, nu, žodžiu. 5 kart ten cukinijos, mažiau ten bulvės, nu, kraupus dalykai, paprika 5 kart, vynuogės labiausiai 15 kartų skurdesnė sudėtis jų. Tai reiškia, yra tokios veislės išvedamos, kurios yra skanesnės, saldesnės, bet vertė yra kokia prasta jų. Ir ką, ir dar plius mes per mažai suvalgome, irgi kalbėsim apie tai, kiek suvalgyti. Ir štai transriebalai yra, tie transriebalai, nu, kažkoks demoniškas išmislas, jie kaip lajus nusėda, aš prisimenu iš vaikystės, kad lajus kaip būdavo, tai va, jisai kažkas tokio, kas sėda ant kraujagyslių, nepasišalina taip lengvai. Ir tai yra snieginis krabas, va, menkė atlantinė, yra tos midijos, tada tunas. Ir netgi žiūrint, kaip čia ruošiamės, mes, oi, atsiprašau, čia kur yra sveika, bet atsiprašau, čia kur yra omega 3, bet transriebalai yra visokie kremai, margarinų didžioji rūšis, visokie šokoladai, visokie tie vafliukai, visokie čia visais pavadinimais, torčiukai, biskvitai, tie užpilami tie dribsniai su visokiais ten tais priedais. Torčiukai, visokie burgeriai ir taip toliau. Ir štai vištų šlaunelės, bulvytės, picos visokios ir taip toliau. Ir štai atsvara jiems, omega 3 atsvara. Čia transriebalai, tai kas mus sargina. Ir mano minėti, tai tas snieginis krabas, atlantinė menkė. Vėlgi,
Tai turi būti švarios jūros. Dabar, jeigu mes tikėsimės iš Baltijos jūros sugauta žuvim atkurti savo omega-3 disbalansą, tai mes turėsim kitų problemų, nes jūrų tarša yra galinga. Tai reiškia, sunkieji metalai kaupsis, radioaktyvios medžiagos turi būti išvalyta to žuvys arba švarių jūrų. Ir tie mano minėtos midijos, tunas, brokoliai, kalafiorai, visokie šitas flaksits. Linų sėmenys ir taip toliau. Taip pat kidney beans, tai čia yra mungo pupuolės arba jo mungo pupuolės tokios žalios, lęšiai visokiausiai. Tai vat jie yra irgi omega-3 šaltiniai. Ir praeitą kartą mes kalbėjom, kaip mikrobiotai įtakoja, aš neišsiplėsiu, tik tai lėtinio uždegiminio proceso vartai yra žarnyne, kada dėl gerų bakterijų ir blogų žarnyno bakterijų disbalanso nėra kam gaminti prieš uždegiminių medžiagų žarnyne ir tada žarnynas darosi pralaidus žarnyno sienelė ir užsisuka labai baisus mechanizmai. Turbūt yra įrašas, ne, Teresėlė, tos paskaitos, ne, tai čia aš tikrai neišsiplėsiu, mes turim dar ką kalbėti. Ir va, kaip atrodo, ta žarnos gleivinė turi dengti gleivių sluoksnis ir va, skaidulos labai puikiai tą atkuria, o kada nedengia to sluoksnio, tai tada nėra gleivių sluoksnių, tada žarnos sienelės tampa pažeidžiamos ir jos pralaidžios ir tada vystosi liga. Štai kokia dieta turėtų būti ir mes turime gauti skaidulų. Irgi praeitą kartą kalbėjom, kad skaidulos ypač naudingos yra tirpios, netirpios, kad netirpios skaidulos labai svarbios peristaltikai, perdirbto maisto turinio šalinimui, sotumo jausmui, ten kažkiek detoksai, bet organizmo šluota yra puiki. Bet tirpios skaidulos yra maistas gerosiam bakterijam. Ir štai kaip suprasti tą porciją. Tai sutartinis toks porcijos supratimas yra vienas puodelis šviežių daržovių arba pusė puodelio pjaustytų šviežių daržovių ir vidutinio dydžio vaisius koks nors arba pusė labai didelio kažkokio tai vaisiaus ten ir kiek telpa į saują uogų, pusė ketvirtis puodelio džiovintų vaisių ir tai yra porcija. Ir mes turėtumėm, anksčiau būdavo suvalgom apie 10 porcijų tokių vaisių ir daržovių. Vėlgi, mes neseniai matėm skaidrę, kuri iliustruoja, kokios kokybės yra vaisiai ir daržovės. Tai ten buvo JAV, ten prašiau pas mus kažkiek geriau, bet tikrai nelabai ką geriau, juolab, kad mes savo šviežius vaisius ir daržovės turim labai trumpą metų laiko tarpą tik tai. Tai mes vis tik valgom tos atvežtinius iš kažkur ir jau jų kokybė tai tikrai nesiskiria nuo to skaidriai įvertintos kokybės. Ir dabar suvalgom apie kokias 3 porcijas. Tai dar įvertinus, kad mes ne kokybiškai blogai, dažkai neatkuriam reikiamo mineralų disbalansą, turim ką turim. Na ir stresas, manyčiau, kad apie lėtinio streso poveikį organizmui vertėtų skirai, kada pakalbėt plačiai, nėra sistemos, kuri nenukentėtų lėtinio streso metu ir tie gaminami hormonai, tai yra messengeriai, yra pasiuntiniai, kaip veikti kuriai nors sistemai arba organui ir jeigu tos tie pasiuntiniai keliauja, nežinau, srautų ir netokį, vienu žodžiu, taip, kad sutrinka medžiagų apykaita ir tų genetiškai silpnesnių organų ar sistemų, ar karmiškai, kaip mes pavadinsim, organų ar sistemų veikla sutrinka geriausiai, mes ypač tada mums svarbu, kalbant apie lėtinį uždegimą, kad maitinamės tada dažnai nesveikai. Ir kita vertus reikia, tikrai ne mums čia klausantiem, bet neretai kam reikia tada
kažkokių tiek kvaišalų, kad pabėgti nuo problemos sprendimo, pasimiršti. Na ir dar, kad primenu, kas klausė na kartą, bet visi turbūt žinome, kad antros smegenys yra mūsų pilve, kad jeigu kalbam apie lėtinį stresą, tai turim žinoti, kad žarnyno gerų bakterijų ir blogų bakterijų santykis vienareikšmiškai įtakos mūsų nuotaiką, mūsų pasirinkimus tuo pačiu. Ten apie 100 milijonų neuronų, nervinių ląstelių yra mūsų žarnyne, virškinimo trakte ten ir taip toliau. Tai, va, tai ir kad žarnyne gaminama apie 90 procentų serotonino, natūralus antidepresantas, apie 50 procentų dopamino. Na ir saldaus skonio naudojimas. O čia yra šitų rykštė mūsų dabartinė ir ką, vėlgi ką vaikai valgo. Kiek statistika kraupi yra. Aš skaičiau, kad 1820 metais Lietuvoje buvo suvartojama metams žmogui 1,5 kilogramo cukraus. Tai buvo nerafinuotas, reiškia, neperdirbtas cukrus. Dabar irgi skaičiau, kad nuo 2018 metų Lietuvoje liktai nevedama statistika, bet tada buvo apie 35 kilogramus, kitur radau, kad 42 kilogramus žmogui metams. Žmogui. Galima pagalvoti, ko yra šalių, kur dar daugiau. Tai yra kraupi statistika. Ir vėlgi, koks cukrus perkamas, baltas yra rafinuotas. Ir reiškia, tai yra pastovus muštras kasai. Aš nekalbu apie dantis, aš nekalbu apie ten, bet tai yra pastovus muštras kasai ten. Ir vėlgi, uždegimą veda. Į uždegimą veda tos medžiagos, jos veikia abrazyviai, nu, abrazyviai reiškia, jos braižo kraujagyslių sieneles irgi jas traumuoja ir dėl to sudaro sąlygas likti tam mažo tankio cholesteroliui. Nes tie tarpsniai, laiko tarpsniai, kada mes tiek prarijam ypač tų rafinuotų visokių su saldikliais tų maistų ir kada kasa nesugeba pagaminti tiek insulino ir tas gliukozės šuoliai kraujyje, tada jis susijungia su hemoglobinu ir tas vadinamas glikuotas hemoglobinas, va, tai yra rodiklis, informatyvus žymuo, ar mes turim polinkį sirgti cukriniu diabetu ir kuri dalis hemoglobino sugadinta tuo šuoliu. Ir va tas tie junginiai, jie taip pat sukelia uždegiminį procesą. Tai va ir kiek to paslėpto cukraus yra va, tuose ir vėlgi ką naudoja. Tai yra tai, ką naudoja ir mūsų vaikai, jaunimas eina su tokiais va, skardinėms, su tokiais buteliais. Tai yra katastrofa šiaip jau, nes ir buvo galvota kažkada, kad tik cukrus kenkia, nieko, tie pakaitalai jie dar labiau kenkia, yra tokių, kurie ypatingai yra toksiški. Ir aš turbūt pamenat, nežinau, ar matėt gal naminė višta, aš prisimenu, močiutė augino vištas ir tie taukai apie vištos uodegą buvo geltoni. Tai buvo tie taukai, kurie, nu jie vadinasi sveiki. Tai tie taukai, riebalai, kurie susijungia su antioksidantais, nes kodėl? Riebalai oksiduojasi, reiškia, suyra, kaip rūdija, pavyzdžiui, ten geležis rūdija, ten, žinau, kad močiutė kiaulės augindavo, ar būdavo seni lašiniai, ten pageltus kažkokia tai vieta lašinių, reiškia, oksidavosi. Tai vat sveiki riebalai yra tie, kurie yra spalvoti. Jie, tai vat tie močiutės, kadangi lesiojo žolės ir ten grūdais maitinosi, tai vat ta višta, jos riebalai buvo dabartinių vištų, kas matė, aš seniai nepirku, bet aš žinau, gal kas matė, ar yra tie geltoni taukai, manyčiau, kad nėra, aš nemačiau, kad ten kažkada seniai valgiau. Jų nėra, reiškia, tie riebalai yra kitoniški ir mūsų organizme jie irgi yra. Tai reiškia, jeigu riebalai yra geltoni, pavyzdžiui, aš nesu, bet nu, man būdavo įdomu, aš eidavau asistuoti chirurgams operacinės ir aš labai gerai prisimenu, kaip prapjauna audinį, ypač ten nu, pilnesnių žmonių, pavyzdžiui, pilvo odą. Ir tie balti tokie, va, tie yra neapsaugoti, reiškia, tie gamina uždegimą skatinančius medžiagas, adipocitokinai. Adipocitokinai, tai vat, ar tai vadinasi perlų spalvos, nu, tai labai romantiškai vadinasi, bet iš tikrųjų tai yra pavojinga sveikatai nu, turėti tų daug to perteklinio svorio ir ypač, kada jisai kaupiasi apie
apie tuos gyvybiškai svarbius organus arba juose, pavyzdžiui, kepenų pariebėjimas, ten širdies pariebėjimas, sakom, gyvent kaip inkstui taukuose yra gerai, bet tai, nes tas yra, mes turim tas taukinės, kurios mažoji, didžioji taukinė, kurios apsaugo vidaus organus nuo mechaninio pažeidimo, bet kai pradeda riebėti organai, tada jau mums blogai. Na ir va čia tai taip, lyg tai dabar tų rūkančiųjų madinga gal nerūkyti, bet vėlgi kiek tų, oi, kiek jaunimo, kiek nauja problema atsiranda, kaip ten garinimas vadinasi ir galvot anksčiau, kad nu, dabar tai jau čia kažkaip mažiau pavojinga, nieko panašaus, toksikologai susiduria su problemom ir gydytojai, kurių anksčiau nežinojo tokių pakenkimų, bet dar pasirodo, kad paskui girdėjau vieną toksikologo paskaitą, kad netgi pardavėjai ten pripila nežinia ko narkotikų, narkotinių medžiagų, kad į tuos būna ir tokių. Vienu žodžiu, kad čia yra kraupi, net jeigu nieko nebūtų įpilta, tai tokie cheminiai junginiai pastoviai įkvėpiami, kad irgi tai yra labai svarbus tas laisvųjų radikalų susidarymas. Tai taip, nepaisant, kad statistika tokia baisi ir ką tie, kurie rūko ar kurie geria, ką nežino, kad jie kenkia, kad kenkia sveikatą, tai jau Ajurveda sako, pagrindinė ligų priežastis yra sveiko proto nepaisymas. Žino ir vartoja taip, bet, nu taip, bet galvoja prašoks. Na, čia jau proto reikalas galvoti, kad prašoks, kaip aš eičiau pro neatidarytas duris ir šį kartą praeisiu. Nu, va šį kartą nebus guzo ant galvos. Nu, tikrai, va šį kartą. Kodėl? Durų neatidariau, nebus guzo ant galvos. Tai iš šono labai keistai atrodyčiau, turbūt. O rūkyti eiti, tai visai nieko. Na ir alkoholis, kodėl? Eritrocitai mūsų raudoni kraujo kūneliai, kurie perneša deguonį, hemoglobinas jose yra, jie turi tokią sialo rūgštį. Ta sialo rūgštis duoda tokį neigiamą krūvį, kuris elektrinį krūvį, kuris atstumia vieną nuo kito eritrocitus ir apsaugo juos nuo sulipimo. Ir štai, ai, aš čia jau vedžiu tokį seminarą 8 valandų apie alkoholio žalą, ten vienoje, tai aš, vidurdžiu, čia yra, kabindavo va šitą tokį, nu, medalį ir čia ant kaklo jis suvirindavo, vien žodžiu, nenusimti, tai nešioti 7 kg be grandinės, tai kokių 8 kg svorį turėdavo nešioti tie žmonės, kurie nuturėjo priklausomybę nuo ligos, bet šiaip jau. O čia ir krešumai visokiam ir kaip, bet įkėliau šitą skaidrą dėl to, kad susimastytumėm, kad Europoje kas penkta besilaukianti vartoja alkoholį, tai yra kraupu. Tai yra kraupu. Tai yra katastrofa. Tai va ir. Vėlgi, kokia užkanda, pavyzdžiui, vakarais žmonės atsipalaiduoti kitaip nemoka, geria alkoholį. Kokia užkanda būna prie alkoholio, prie alaus, tarkime? Kas ten būna, agurkas? Nu, kas būna? Salotos lapas, nieko panašaus. Tai būna rūkyta žuvis, tai būna duona kepta riebaluose su tuo greitkeliu, kaip mano minėtų, į uždegiminį procesą, tai būna fermentinis sūris konkretus ir kad mačiau, nežinau, labiau kvailinančios reklamos kol kas nesu mačius, kad alus yra tikrų vyrų gėrimas. Tikrų vyrų gėrimas su 5 rūšiais, 5 rūšių augaliniais moteriškais lytiniais hormonais, fitoestrogenais. Kuo tampa vyrai, kurie geria daug alaus? Į ką jie panašus? Auga krūtinė, auga pilvas ir labai daug tada perka visokių viagrų ir taip toliau tie žmonės, tie vyrai. Tikrų vyrų gėrimas. Na taip. Ir dar dėl jo ir hipodinamija. Dabar 30% sakom, ne mažiau, mes mažiau sportuojam. Raumenys, antra širdis ir mūsų ta nejudra, arba tas vadinamas antrų rūkymų nejudra dabar. Ir tas arba pultelio liga yra tiesiog, nu, pulteliai, taip, išradimas kaip ir geras būtų, bet, nu, tinginystė mums tai varom. Šitaip, nu, pakelt, atsistoti reikia, nueiti bent jau kažkiek pajudėti iš poteliuko arba nuo sofutės. Ir labai susiję ta mūsų nejudra, hipodinamija su atsparumu arba rezistencija insulinui, tai reiškia ir cukrinio diabeto vystymus, ir su lėtinio sisteminio uždegimo vystymus, nes
Mums judant, raumenims susitraukinėjant, gaminasi uždegimą slopinantys tokie ten visokie citokinai, ten kinazė ir taip toliau. Tie tokie labai svarbu dalykai. Ir dar kas yra svarbu, kad dabar aš irgi renku labai daug medžiagos, aš jau ilgai ruošiuosi kiekvienam savo video, labai ilgai, ir aš labai daug skaitau, ir dabar daug medžiagos surinku apie mitochondrijos, yra energijos jėgainės. Jose gaminasi apie 90-95% energijos ir arba ląstelių skrandžiai vadinami. Ir jų membrana yra identiška ląstelės membranai. Tai reiškia, į tą išorinę arba vidinę, tai reiškia iš omega 6 omega 3. Ir jeigu omega 6 perteklius, ką reiškia praktiškai, kad kuras į tas energijos jėgainės nepatenka per tą sustorėjusią membraną ir kad tada negali gamintis, mes ne, nu, tada energijos nėra tinkamai. Va čia yra labai ir dabar tas lėtinis nuovargis, energijos stoka, taip daug kam svarbinai. Taip, energijos nutekinimo šaltinių yra ir daugiau, bet aš kalbu apie begalinį svarbų mitochondrijų poveikį mūsų sveikatai, kuris susijęs su tiesiogiai su lėtiniu sisteminiu uždegimu. Tas ypač svarbu aktyviai sportuojantiems, fiziškai dirbantiems, bet ir visiems. Ir beje, perteklinis sportas, ypač kada nesigamina tinkamai energija, priveda prie labai rimtų ligų. Aš turiu ne vieną labai žymų praeitį sportininką, kurie yra labai ligoniai šiandien. Ir laisvieji radikalai, apie juos užsiminiau, jie rūkoriams labai gaminasi, bet ir daug šaltinių. Laisvieji radikalai yra cheminiai junginiai, kuriems trūksta vieno ar dviejų elektronų. Ir jie nori susiporuoti, apiplėšinėja, ir tada jie kimba ten prie baltymo, prie DNR, ten jie nori apiplėšinėti juos tų trūkstamų elektronų. Ir ką tai reiškia? Jeigu iš DNR, DNR žinome, kad jinai atsakinga už genetiką, kad DNR nulemia ląstelių dalinimosi kryptį. Tai jeigu DNR mutuoja, jeigu ląstelė mutuoja, nu aišku, tada kur link mutuoja, tada jau dažniausiai tai onkologinis procesas, kažkokios deformacijos, tada jau dalinimasis neteisingas, ne toks, koks turi, kokia turi prievolė tas organas arba sistema turi atlikti. Ir daugiau yra tada, va, tas DNR pokyčius, kas lemia, tai tas ultravioletinė visokia spinduliuotė, aišku, kad uždegiminis procesas visok. Metabolizmai mitochondrijos, nėra energijos, rūkymas. Mes apsupti įvairiausių prietaisų, spausdintuvai, mobilūs, kompiuteriai ir taip toliau, visokie, nežinau, dar kitokios aparatūros namuose ir kita vertus didžiulė oro tarša yra aplinkoje. Taip kad sumuojantys šitiem veiksniams, mes turime dažniausiai tuos laisvų radikalų pasekoje, tuos DNR pokyčius. Ir yra antioksidantai, yra tie gerieji samariečiai, kurie sako, polifenoliai ten visokie tokie, oi, imkite jūs tuos trūkstamus elektronus, tik nepriekabiaukit, palikit ramybėje jūs ten tuos svarbius mūsų gyvavimui, teisingam, sveikam gyvavimui, ten tas visokias darinius, taip kaip sakiau, DNR, ten baltymus ir taip toliau. Na, vat, ir tai tų antioksidantų, vat toks, vat, polifenoliai, kaip jie daro, kokį poveikį galingą daro. Ir omega 3 turi būti su antioksidantais. Tai vat, tas minėjau raudono kraujo kūnelį. Ir ką, ir turbūt jau mums reikia baigti, ar ne? Čia, Teresėlė, tai aš turbūt, jeigu bus klausimų, dabar atsakysiu po jūsų tada, ar ne, kalbėjimus dabar pristatysite. Ir aš tik tai noriu pasakyti pabaigai, kad mūsų rankose sirgsim ar nesirgsim, nuo mūsų priklauso, mes niekam neturėtumėm suversti atsakomybės. Kažkas netaip padarė, nepažiūrėjo, nepamatė, ką mes darome. Mes labai dažnai savo rankomis savęs sarginam, už savo dirbtus pinigus perkam ligą savo. Taip kad sveikatytės visiems ir mes dar susitiksime. Taip, labai ačiū gydytojai. Ir tikrai ruoškit klausimus, rašykite į čatą. Ir galėsime tada paskui po trumpos pertraukėlės atsakyti.
Taip, aš tuoj čia truputėlį turiu nesklandumą, tai perjungsiu savo aparatūras. Tikiuosi, mano skaidrės matosi. Taip, ačiū labai už atgalinį ryšį. Taip, tai manau, kad ir gydytoja, išgirdot iš gydytojos tai, ką tikrai nu, mums reikia labai daug ką žinoti, suprasti ir kad tikrai dabar užterštumas yra didelis. Ir kaip matėte, suvalgyti tiek maisto, kiek reikia, kad gautume naudingų medžiagų. Tai būtų labai labai daug to maisto. Taip, gydytoja. Tai į pagalbą žinoma, kad ateina papildai. Taip, ir aš labai džiaugiuosi galėdama pristatyti tiems kompaniją, su kuria jau pati bendradarbiauju virš 20 metų. Irgi pradėjau nuo sveikatos, pati save sveikatinti, nu aišku, o paskui skleidi gerą žinią ir daliniesi su kitais. Kodėlgi šita kompanija? Todėl, kad tai yra holistinis požiūris į sveikatą, rytų sveikatos tausojimo filosofija ir jau daugiau kaip 28 metai rinkoje ir pasaulyje daugiau kaip 47 milijonai šeimų naudoja šią produkciją. Ir filialai yra daugiau kaip 110 pasaulio šalių ir labai džiaugiuosi, kad kompanija dirba ir Lietuvoje legaliai. Žinoma, kad yra visi tarptautiniai sertifikatai ir labai džiaugiuosi, kad mes ir Lietuvoje turime įvertinimų. Tai ir gazelės apdovanojimas, tai ir sertifikatas stipriausiai Lietuvoje. Tai parodo, kad tikrai yra produktai kokybiški, patikimi naudoti ir kuriuos galim drąsiai rekomenduoti kitiem. Ir apie keletą produktų šiandien trumpai, nes kiekvieną pirmadienį jūs galite prisijungti į tokius mūsų webinarus ir išgirsti dar daugiau informacijos apie daugiau produktų, kurie tikrai padeda mūsų sveikatai ir labai yra daug minėta, kurie gali jums padėti būtent tvarkantis. Vat su šitom visom lėtinėm lygom, su visais tais uždegimais vykstančiais mūsų organizme, tai kas pas mus atsiranda, tai per vieną vakarą iš tikrųjų neįmanoma visko išpasakoti, net per vieną dieną YouTube kanale Tiens Baltic, tai tikrai galite susirasti įrašus, kokią norit temą ir apie kokį norit produktą, kreipkitės į žmogų, kuris jūs šiandien pakvietė, tikrai nukreips tą linkmę, atsiųs jums nuorodą ir galėsit pasiklausyti jums norimo įrašo. Kodėlgi tiens hitozanas yra ypatingas produktas, kuris vat, labai tinka šios dienos temai, kadangi tai yra sorbentas. Tai produktas, kuris suriša netgi sunkiuosius metalus, būtent tai, ką mes vat, prikvėpuojam. Produktas, kuris padeda mūsų organizmui išsivalyti nuo visų toksinų. Nes vat, tikrai gydytoja minėjo, kad negan tik tai, kad ir aplinka, oras yra užterštas, aišku, ir vanduo, maistas užterštas. Atrasti kokybiško maisto yra tikrai ne taip paprasta. Tai į pagalbą ateina hitozanas. Jisai taip pat padeda virškinimui ir vat, nuo šitų visų irgi lėtinių uždegimų toks jau yra produktas, kuris turi irgi antioksidantų ir taip pat stiprina, gerina imuninę sistemą. Dar vienas produktas, kurį irgi labai rekomenduočiau. Pradžioje, vat, jeigu dar nieko nepradėjot naudoti, o dabar irgi pavasarį, vat, tas rinkinys, kurį aš jums šiandien pristatau, labai tiks,
Tai digestas arba kitaip digest, geras virškinimas, tai yra ir ląsteliena, tai yra ir bifido, ir laktos bakterijos, kurios padeda mūsų gerosioms bakterijoms. Skaidulos, tai mes žinoma, kad per mažai jų suvalgom, tai vat už tai į pagalbą ateina skaidulos, geresnis virškinimas, o kai geriau suvirškinamas, suskaidomas maistas, žinoma, kad jisai žymiai geriau įsisavinamas. Dar vienas produktas, kurį irgi rekomenduojam, tai yra ekologiškas maistas mūsų ląstelei. Tai yra spirulina. Tien spirulina yra užaugusi ekologiškom sąlygom, yra Tibeto kalnuose ežeras ir šitas spirulina yra pripažinta kaip super maistas. Tinka ir veganams, ir vegetarams. Tikrai ypatingas produktas, nes yra viskas, kas reikia mūsų ląsteliai, ne mūsų liežuviai patenkinti, o mūsų ląsteliai gauti gerą kokybišką maistą. Ir šiandien neįsiplėsiu apie šitą produktą, nes jau kitą pirmadienį jūs galėsite pasiklausyti labai išsamią paskaitą būtent apie mūsų tien spiruliną. Sustokime prie kainos. Žinoma, kad jums įdomu, tai kiek tai kainuotų. Jeigu jūs esat naujas žmogus ir neturite tiems VIP kortelės, visi dabar mes kažkokiuose centruose turim VIP korteles ar ne pirkimoje arba kitose parduotuvėse, tai jūs mokėsit, kaip matot, už hipozaną 60 eurų, už spiruliną 40 beveik 3 eurus ir digestas kainuos 40, o, atsiprašau, 51 eurą su centais. Didelis kiekis kapsulių yra po 100 kapsulių, digestų yra 90 tablečių. Šiaip tai tikrai pakuotės yra didelės. Tačiau jūs jau šiandien galite tapti tiems VIP klientu, susisiekę su žmogumi, kuris jūs pakvietė į šios dienos paskaitą. Labai lengva tapti mūsų tiems VIP klientu. Ir jau pasižiūrėkite, kiek galite sutaupyti pirkdami šituos produktus. Ir tai dar ne viskas. Jeigu jūs už visą rinkinį mokėsite, sakykime, tik tai būdami tiems VIP klientų 123 su centais, bet šį mėnesį, vat būtent dabar, iki kovo 28 dienos jūs galite dar sutaupyti 24 eurus. Tai tikrai labai gera nuolaida tokiam nerealiai geram rinkiniui. Nes tikrai pagalba yra labai didelė. Ir surišti, išvesti iš organizmo visas nereikalingas medžiagas, padėti mūsų žarnynui geriau virškinti. Taip pat mūsų gerosiom bakterijom padėti daugintis ir pamaitinti mūsų ląstelę, kuri badauja ir prašo gero maisto. Tai už tokį rinkinį dar vat galit, pirkdami tokį rinkinį, dar galit sutaupyti. Ir jeigu jūs sugalvojate registruotis, nusipirkti kažkurią mūsų VIP kortelę, galima daryti tai išsimokėtinai, labai yra geras pasiūlymas, kad visus produktus pasirinktinai, kokius jūs norite, jūs galite įsigyti lizingo būdu, išsimokėtinai. Ir jeigu jūs perkate produktus už 100, sakykime, taškų, tai apie 130 eurų, jūs dar gaunate dovanų, kurios dovanos vertė yra 23 eurai. Jeigu jūs už didesnę sumą nusiperkat produktų, tai žinoma, kad ir dovanos vertė yra didesnė. Jeigu jūs sumokat kažkur apie 260, apie 300 eurų, jūsų dovanos vertė yra net 63 eurai. Tai skaitykit, kad jūs mokat tik 200 eurų. Kuo didesnis pirkimas, kuo brangesnė VIP kortelė, ar ne taip sakant, tai tuo yra brangesnės dovanos.
Ir jeigu jūs esat lojalūs 3 mėnesius, jūs dar gaunate dovanų. Taigi tikrai pasiūlymai yra nuostabūs, suskubkite susisiekti su žmonėmis, kurie jūs šiandien pakvietė, kurie norėjo, kad jūs išgirstumėte tikrai nuostabią gydytojos paskaitą ir registruokitės, įsigykite produktus. Ir kaip sakiau, pasižymėkite kito pirmadienio datą, kur mes išsamei pasiklausysime kolegės Rytos Janulionienės paskaitos pristatymą apie tianspiruliną, kuo jinai ypatinga ir kodėl mūsų ląsteliai tikrai jos reikia. Ir būtent šitos spirulinos. Ir užsirašykite labai, prašau, dar vieną datą. Tai balandžio 20 diena, kur bus sveikatingumo renginys ir mes vėl susitiksime su mūsų gerbiama gydytoja Asta Keturkienė. Ir ne tik tai su šita gydytoja. Dar pamatysim seniai girdėtą ir matytą mūsų gydytoją mylimą Viktoriją Striužienę ir mūsų dietistę Kristiną Misiuvienę. Ir dar lauks jūsų daug siurprizų, dovanų ir tikrai bus nerealiai puiki diena praleista sau. Puikus šeštadienis. Skubėkite įsigyti bilietus. Bilieto kaina tikrai yra tokia simbolinė. 5 eurai. Taigi, patys pirkit bilietus, patys registruokitės, kvieskite savo draugus ir pažįstamus. Ir susitinkam balandžio 20 dieną Vilniuje Panoramos viešbutyje. Atsiprašau, bandysiu grįžti, kad nebūtų juodas ekranas. Taip, ir dabar paskaitysiu klausimus. Bandysime atsakyti. Taip. Gerai. Čatas. Taip, taip. Bandom paskaityti klausimus. Taip. Jo, čia mes turim žmonių, kas augina namines vištas. Tai labai džiugu. Ir mato geltonas riebalus. Taip, jau yra ir Sveikinu. padėkų, nuoširdus ačiū gydytojui už vertingą informaciją, tikrai labai vertinga. Taip, ačiū, ačiū, ačiū labai gydytojai. Tikrai pasiruoškit, nes dar klausimų, aš manau, kad galėsim užduoti gydytojai klausimus ir per renginį, tai va dar apmąstykite. Taip, yra klausimas. Treška visas kūnas nuo pakaušio, pastaruoju metu turiu daug streso, rakina kryžkaulis, spaudimas normalus. Ką galėtumėt gydytojo pasakyti? Aš labiau iš ajurvedinės pusės yra konstituciniai tipai, vienas sausas, aišku, žmogus tipas, jautrus, nervingas, bet labai rimta problema yra, aš žinau. Jūsų namuose ateisiu, ar rytoj susiskambinsiu mašiną, jeigu turėsiu klausimus kokius. Kažką mikrofonas įjungtas pas kažką, ar ne, tai turbūt. Palauk, kokie čia traukinys, ar tu žinai, kada važiuosi? Jūsų telefono garsą įjungti. Kažkam jo, kažkam dar. 11 važiuoju, čia man pasirodo. Teresėlė, jūs ten gal matot pas ką jungtas mikrofonas, ar ne? Gerai, ačiū. Visai būna visiems netikėtumų visokių. Tai žuvis genda nuo galvos, gyvenimas lėtiniam strese, nu, kaustymas, vėlgi tai yra spasinis elementas. Mes kalbam, sakom turbūt nejučiom, kad suakmenėjom iš baimės, sukaustė ten ir taip toliau. Tai jūsų minėti tie simptomai byloja, jūs įvardinote tik tos išorinės, bet iš tikrųjų spasinis elementas visur, visame kūne ir mityba nukenčia, ir toksinų šalinimas, ir vėlgi organizme kreivos komandos, nežinau kaip
siaurai nepatarsiu, o man atrodo, kad nežinau, arba galim kažkaip sutikti asmeninį konsultaciją, arba kaip, bet aišku, kad požiūrio keitimas vienareikšmiškai, ten turbūt ir dienos režimas ir kas, bet aliejavimasis kūno padeda susimažinti tą stresą ir traška visas kūnas, aišku, kad eina per sausą žolę, jinai traška, eina per šlapią žolę, jinai netraška. Tai ir žinoma, kad mitybos keitimas. Jūs turbūt ir šalate, galūnės šaltos turėtų tai būti ir turbūt protas neramus gali pasireikšti ir atminties stoka, ir dėmesio koncentracija galimai, ir miego problemomis. Tai vėlgi nežinau, man trūksta informacijos gilesnės, kaip žarnynas funkcionuoja. Tikėtina, kad gali būti problemų ten, virškinimo trakte turėtų būti problemų. Tai nežinau, bijau nuvilti, bet turbūt giliai atsakyti jums ne, bet jūs. Tiems turbūt turi, aš neišmanau gerai, tai aš turbūt turi kažkokių tai ir psichiką veikiančių, necheminių, ane, Teresėlė? Taip, Teresė iš tikrųjų dabar turi techninių problemų, tai čia aš esu Rūta Kondrotienė, Baltijos šalių Taip, direktorė. malonu. Tai iš tikrųjų mes turime žolelių pagrindu pagaminto maisto papildą. Pas mus jis taip ir vadinasi ikanas, angliškai dar yra prierašas Cell Rejuvenation. Tai yra būtent tas papildas, kuriame yra daug antioksidantų, kuris iš tikrųjų labai gerai veikia ir mūsų emocinę būklę. Tai jeigu kažkam tai reikia papildomos informacijos, tai jūs galite daugiau sužinoti apie mūsų asortimentą mūsų tinklalapyje arba galite daugiau sužinoti pas konsultantą, kuris jūs pakvietė į šią paskaitą. Jo, dėkui, nes aišku, kad reikia padėti kūnui. Vien visos ten tos meditacijos ar kas nepadės, jeigu mes turim nusilpusią nervų sistemą, reikia visapusiškai padėti sau. Tai aš labai už tai, kad įvestume. Nepakanka, jeigu vien pradėti automobilį tvarkingai vairuoti, nepakanka, reikia nuvaryti į techninės apžiūros stotį ir kažkiek investuoti, kažką pakeisti, kažkokias detalės, kažką filtrus, taip toliau. Jeigu kitur važinėjom ne taip, per duobes ir stabdžiai žviegia, tai. Taip, aš čia matau, mūsų čia yra labai daug klausimų susijusių su kaip konkrečiai kokius produktus vartoti. Tai noriu tiesiog pasakyti, kad gydytoja Asta Keturkienė yra mūsų kviestinė lektorė, kuri šiandien pristatė labai fantastišką paskaitą ir naudingą informaciją. Bet dėja, dėl konkrečių mūsų produkto asortimento ir kaip su ką vartoti, tai geriau kreipkitės į konsultantus, kurie jau dirba su mūsų kompanija, su gydytojais, kurie bendradarbiauja ilgiau su Tiens kompanija. Na, o iš esmės, tai dar daugiau informacijos tikrai sužinosite balandžio 20 dieną, 11 valandą. Sveikatingumo renginyje Vilniuje Panoramos viešbutyje. Mūsų atstovybės puslapyje sužinokite visą informaciją apie renginį, kaip susimokėti už bilietą ir ten tikrai bus gydytoja Striužienė, kuri yra tradicinės kinų medicinos specialistė, jinai galėtų jums detaliau atsakyti. Dabar klausimai, matau, eina apie omega 3 ir omega 6 santykį. Tai mūsų kompanija dėja kol kas tokių testų nėra, tai reikėtų pasidomėti kitur rinkoje, kas tokią galimybę teikia. Taip, mes kaip kompanija planuojame įvesti vėl į rinką omega 3. Dabar šiek tiek yra užtrukę tokie biurokratiniai procesai įvežti į Europos Sąjungą. Tai tiesiog dar šiek tiek kantrybės. Aš žinau, kad mes patys labai nekantraujame, esame turėję mūsų fantastinį krilio aliejų, tai mes laukiame dabar irgi patobulintos atnaujintos formulės, kuri bus papildyta taip pat ir unikalių omega 11 CETO 3 norvegų kompanijos deriniu. Toliau gydytoja Asta, eina konkretūs klausimai apie sveikatos būklę, aš net nežinau iš tikrųjų. Ar tuos klausimus skaityti, nes vėlgi klausimas eina konkrečiai, kokiam dozėm ir ką naudoti. Aš Čia jau siūlau, man. jūs labai teisingai, aš siūlau, tegul ar man parašo žmonės asmeniškai, aš patarsiu tada kažkaip. Bus, net, mes dabar kalbėsim, gal kitiems neaktualu, neįdomu tada tokios, nu, tokios klausimai, ne, kaip jūs sakot. Taip, tai aš tada manau, kad tai yra būtų geriausia, jeigu jūs vis dėlto domitės tą holistinę mediciną, nes yra skirtingų požiūrių iš tikrųjų, yra ir vedai, yra ir kinų medicina. Pasirinkite tą kryptį, jeigu jūs esate pripratę prie tiems maisto papildų, tai Taip, kreipkite į jūsų būtent, komandų lyderius, tyliai, į jūsų vestų reikiamais specialistais. taip, būtent, taip.
Nebent Taip. kažkokių sveikatos patarimų siaurų tokių, tai tada aš Taip, galiu labai sakyti taip, tą daug. kažkokie O dėl bendri pienso būtų. produktų, tai iš tikrųjų yra kas geriau išmano už mane, aš neišmanau tai, kai ką naudoju, bet nepakankamai žinau, kad galėčiau patarti. Tai va, tai gerai, mielieji, šiandien buvo tikrai labai nuostabi paskaita. Ačiū Jums, Asta, dar kartą nuoširdus ačiū, tikrai buvo labai įdomu. Ir dar kartą raginu susiplanuoti balandžio 20 dieną, kad galėsite gyvai Ačiū. išgirsti kelių specialisčių, kompetentingų pranešėjų. Ir ten tikrai mes organizuosime pagal galimybės klausimų atsakymų sesiją, kaip mums ten gausis, ne visos pranešėjos galės pabūti ir antroji daly, bet ten iš tikrųjų jūs ateikite patys, atsiveskite šeimos narius, atsiveskite draugus, nes šita informacija yra šiais laikais iš tikrųjų labai svarbi. Ir labai gerai gydytoja šiandien pasakė, kad tas mūsų, mes patys išleidžiame pinigus, sukurdami ligą. Ir paskui išleidžiame dar pinigų, kad ją išgydyti. Tai geriau iš tikrųjų susirūpinkime jau dabar. Tai nuoširdus ačiū visiems, ačiū už gausų dalyvavimą, dėkoju gydytojai ir iki greitų susitikimų. Dėkoju už pakvietimą ir dėkoju klausytojams. Labai džiugina toks domėjimasis savo sveikata. Tai ačiū labai. Geros sveikatos visiems. Ačiū. Iki. Iki malonaus.